Ekspertai pataria. Laida Ekspertai pataria pristato Lietuvos antstolių rūmai. Sveiki, Lina Luneckienė prie mikrofono. Žinių radijo klausytojus kviečiu praleisti su laida Ekspertai pataria, kurioje mes šiandien kalbame apie tai, kaip nepaveldėti skolų didesnių už jūsų gautą palikimą. Pastebėtina, kad palikimą priimantiems įpėdiniams kartais tenka ne tik pasirūpinti paveldimų turtu, bet ir prisimti atsakomybę už savininko skolinius įsipareigojimus, jeigu tokių buvo. Tad kaip išvengti nemalonių staigmenų naudojantis paveldėtų turtu, kokiais atvejais kartu su turto paveldimos ir palikėjo skolos. Išsamei apie tai mes šiandien kalbėsime Ekspertai pataria laidoje. Malonu pristatyti laidos pašnekovus. Svetlana Kastauskienė, antstolė, Lietuvos antstolių rūmų revizijos komisijos pirmininkė, ir Robertas Naruševičius, advokatas, advokatų profesinės bendrijos Konstat ekspertas ir partneris. Sveiki. Labą dieną. Taigi, Svetlana, pradedam nuo jūsų. Antstoliai viską žinote, viską suprantate ir mums visiems paaiškinsite, kaip čia yra su tuo paveldėjimu turtu ir skolomis. Sakote, kad kartais net nežino tas, kuris paveldi turtą, kad yra tokių dalykų kaip skolos ir kad tos skolos irgi gali būti paveldimos. Tai kaip čia yra? Papasakokite mums, kokios tai būna dažniausiai situacijos, ką jūs matot, ką stebite. Pirmiausia, kai miršta giminaitis, kurio turtą galima priimti palikimą, reikia apsispręsti, kokiu būdu tą palikimą priimti. Tai yra pagal įstatymą arba pagal paveldimo turto apyrašą. Jeigu abejojate ir nežinote, koks palikėjo turtas yra, ar jisai turėjo skolų, žinoma, patogiausia ir saugiausia priimti palikimą pagal paveldimo turto apyrašą. Paveldimo turto apyrašą sudaryti paveda notaras, į kurį reikia kreiptis per 3 mėnesius nuo mirties datos. Tai jūs atlena, žiūrėkit. Aš nedaug dėlė taip atsitiko, kad artimas numirė, paveldėjau turtą, tai aš per tas 3 mėnesius reikia kreiptis. Aš kreipiuosi į notarą ir sakau, aprašykit mano tampą. Pateikia reikiamus dokumentus, įrodymus, kad gali priimti palikimą po mirusiojo mirties ir apsispręsti, kokiu būdu priimti palikimą. Tai yra pagal apyrašą, ką dabar sakė? Kaip ir sakiau, arba pagal įstatymą. Čia jeigu, du būdai yra, ar ne? Taip. Aš gal papildysiu, kad trečias toks būdas yra, kad galima priimti palikimą ir faktiškai pradedant jį valdyti. Tai tarkim, mokant komunalinius mokesčius, išlaikant turtą, tai kad tokia galimybė taip pat egzistuoja. Tiesiog gavau palikimą ir naudojęs. Bet ir paskui vis tiek reikia kreiptis pas notarą, kad išduotų paveldimo turto apyrašą. Ten truputį ilgesnė procedūra į teismą gali prireikti kreiptis į teismą, kad atstatytų terminą, kad patvirtintų juridinį faktą, bet taip galimybė yra. Bet tuo atveju jau manau, kad palikimas bus priimtas ne pagal apyrašą, bet kuriuo atveju, o pagal įstatymą. Taip, ir tada dažniausiai susidurima su tam tikrom pasiekmėm, tai yra paveldimas ne tik gerasis turtas, bet ir paveldimas didžioji dalis skolų. Na, va čia vat mes ir sustokime, nes tai yra pagrindinė mūsų laidos tema, kad žmogus paveldi turtą ir net nežino, kad yra tų skolų. Ir netgi, kaip jūs sakote, iš jūsų pastebėjimų, kiek skaičiau, kad kartais skolos gali būti net didesnės negu pats turtas. Taip, tai įmanoma. Ir kas tada, ir ką man daryti, ir džiaugiausi, kad turėsiu neblogą turtą, o pasirodo paveldėjau skylę maišę. Jeigu priimtas palikimas pagal įstatymą, tai dėja reiks mokėti skolas mirusiojo ir iš savo lėšų. Kartais gali būti, kad ir savo turtą asmeninį reiks parduoti tam, kad padengti mirusiojo skolas. Todėl mes ir sakome, kad jeigu kyla abejonių dėl to, kad gali būti skolos maiše paslėptos, tai geriausia, patogiausia kreiptis pas notarą, prašyti, kad išduotų pavedimą sudaryti paveldimo turto apyrašą, į kurį antstolis įtraukė ir skolas, ir
reikalavimo teises, tai yra jeigu tam mirusiajam kažkas tai skolingas ir nustatom, kad gali būti, kad yra ir reikalavimo teisė likusi. Taip pat ir turtas, kilnojamas, nekilnojamas turtas. Na, pažymėtina tai, kad į apyrašą neįtraukiama ir nepaveldimos asmeninio pobūdžio prievolės. Ir nepaveldimos, tai čia yra administracinės tikriausiai kažkokios tai baudos. Kas čia, kas yra tos, kurių nepaveldimos? Papilius iš tikrųjų yra nemažai dalykų, kurie yra nepaveldimi. Tai yra teisė į garbę orumą, iš principio autorystė, teisė į autorinį vardą, į kūrinio neliečiamybę, į atlikėjo vardą, į atlikimo neliečiamybę, taip pat teisė į pašalpas yra dažniausiai mokamas palikėjų išlaikyti, tada teisė į pensiją. Tam tikrais atvejais, aišku, skirius įstatymo numatytas išimtis ir nepaveldimos iš palikėjo darbo santykių dažniausiai kylančios teisės ir pareigos. Tačiau jeigu alimentai arba pašalpa pensija darbo užmokestis priklausė palikėjui už laikotarpį iki jo mirties, tai bet nebuvo išmokėti, tai teisė pereina reikalauti įpėdiniams. Tai tą aš galiu paveldėti, ar ne? Nu, alimentai tai čia tikriausiai ne pats didžiausias džiaugsmas kažkam būtų, bet jeigu pašalpos kažkokios tai, ar ne, tai... Jeigu neišmokėtos. Jeigu neišmokėtos, taip. Jeigu neišmokėtos, taip kaip ir minėjau. Taip, aha, Svetlana, tai jūs sakote, kad būtent paveldimo turto aprašymas, apyrašas, atsiprašau, yra tas, kas galėtų mane nuo tų skolų kažkaip ir apsaugoti. Tai čia... Nesakyčiau, kad apsaugoti, bet padengtumėt skolas turto ribose. Tai yra, kiek priėmėt palikimo, tokia suma, ir sumokėsite skolas nepriklausomai, kokio dydžio jos yra. Jeigu skolos yra mažesnės, tai kaip ir problemų nėra, bet jeigu skolos yra žymiai didesnės negu paveldimas turtas, tai tuomet labai jau save apsaugosit. Papildysiu gal tokiu atveju atsakoma tik paveldytų turtų pagal sudarytą turto apyrašą, tik su sąlyga, kad apyrašas teisingas. Nes pasitaiko, kad nu, arba neteisingus duomenis įtraukia ir arba nėra kaltės įpėdinių. Nes gali būti, kad apyrašas sudaromas paprastai yra pagal pateiktą informaciją įpėdinių. Taip, civilinis kodeksas numato, kad visus duomenis turi pateikti įpėdinis. Ir netgi paveldimo turto apyrašė, kaip priesaika pasirašo, kad... Čia surašytas visas man žinomas turtas ir skolos. Būna ir apyrašą daro antstolis, ar ne, notaro pavedimu. Aš kreipiuosi į notarą, notaras sako, eik jau dabar tu pas antstolį ir jisai viską tau aprašys, surašys, kaip čia yra su to. Ir tada mes žiūrime, ką turime, ar ne, ar turtas dengia skolas, ar yra apskritai tos skolos, ar ne, tik tada sužinome apie skolas. Gali būti ir tokia situacija. Štai, todėl negana to, kad tolimesni giminaičiai ar atitrūkęs bendravimas būna ir tada kyla abejonių dėl palikimo, ar yra skolos ar ne. Bet praktikoje pasitaiko ir toks atvejis, kai sutuoktiniai gyvena draugiškai, sutuoktinis atidavė savo banko kortelę, visus prisijungimus, staiga žmona miršta ir jisai sužino, kad paskola paimta labai apvali suma. Čia jūs iš tikrųjų praktikos. Iš šių dienų praktikos, taip. Taip, kad labai jau reiktų vertinti, ar priimti pagal įstatymą, ar priimti pagal paveldimo turto apyrašą. Tiesa, apyrašas irgi kainuoja sudaryti. Tai... Ką Svetlana sako, labai vertinti, ar pagal įstatymą, ar pagal apyrašą. Ką advokatai, kokie advokatų nuomonė? Tai gal pasakysiu, dėl turto apyrašo sudarimo pačio, tai žmonės tos informacijos labai daug neturi. Iš tikrųjų, ir manau, kad įstatymo leidėjas irgi pasirinkdamas šį institutą turėtų galbūt plačiau pasisakyti dėl jo galiojimo perspektyvų, nes mano įsitikinimu ir mūsų praktikoje turto apyrašas itin apsaugo įpėdinio teises. Nes tokiu atveju, kaip ir minėjo kolegė, atsakoma tik tai to apyrašo ribose. Tai asmuo, pasirinkdamas šį institutą, iš principo turi teisę pagalvoti, tai yra surinkti informaciją papildomą,
pasikreipti atitinkamai į Antstolių rūmus, kiek žinau, teikiama informacija būtent apie asmens esamus įsiskolinimus, apie sudarytas sutartis, apie tam tikras leasingo sutartis, tą informaciją galima gauti ir tada vertinti, ar man eiti įstatymo keliu, ar man pasirinkti turto apyrašą. Bet kaip ir minėjau, turto apyrašas, nu, mano įsitikinimu labiau apsaugo įpėdinio teises. Žinoma, dar paminėsiu tą faktą, ką minėjo kolegė, kad gali būti taip, kad atsiranda tam tikrų apyrašą neįtrauktų taip, turtų, skolinių teisų. Tai turime tokią teisę papildyti. Bet privalomas papildymas yra privalomas. Yra nustatytas terminas, per kurį turi kreiptis pas notarą ir notaras išduoda pavedimą papildyti paveldimo turto apyrašą. Taip pat galėčiau pasakyti, kad yra rekomendacija, kuri notaram, kaip suprantu, tapo privaloma, kad pagal paveldimo turto apyrašą išduodami liudijimai nepilnamečiams vaikams priimant palikimą ir neįgaliems. Tai praktiškai notarai primiktinai siūlo sudaryti apyrašus tokiais atvejais. Kad jeigu nepilnametis lieka be tavo įpėdinių, jisai taip, kad jo atstovai pagal įstatymą kreipiasi į notarą, notaras išduoda pavedimą sudaryti apyrašą ir antstolis tą apyrašą sudaro. Ir sudarant apyrašą mes patikriname įmanomus registrus dėl turto, dėl skolų galimų. Aišku, jeigu būstas, akivaizdu, kad užklausiam ir komunalinės paslaugas teikiančias įmonės, ar nėra įsiskolinimų. Ir kas mums prieinama, galima sužinoti. Tai ir pateikiam netgi antstolių informacinę sistemą. Čia yra visos Lietuvoje esančios bylos. Jeigu jis mirusysis buvo skolininko arba išieškotojų, mes tai matom ir apyrašą su neišmokėtų skolos likučiu įrašome į apyrašą. Apyrašė taip pat turėtų būti tiksliai įvardintos turto vertės. Kadangi atsako paveldėto turto vertės ribose, tai labai svarbu įrašyti ir tinkamą kainą. Pasitaiko atveju, kai įpėdiniai kylus abejonėms dėl realios turto vertės, pasikviečia ir ekspertus. Ekspertus, ar ne, nepriklausomus, kad tikrai žinotų, kad kadangi yra didelis turtas, didelės skolos, tai dėl šventos ramybės įvertina, kad vėliau ateityje nekiltų ginčių. Štai vat, mano realus pavyzdys, močiutė 93 metų po sūnaus mirties priėmė palikimą, gyvenama į namą ir skolas. Kadangi buvo žinoma tik viena skola, visgi mes pasiūlėme kreiptis vykdymo procese jau turto realizavimo byloje, nustatyti vertę ekspertę pasikviesti tam, kad paskiau ateityje nekiltų ginčių dėl skolų, jeigu jos atsirastų vėliau. Sakyčiau, aš gal papildyčiau dar problematiką, kokia egzistuoja tarptautinių lygmenių iš tikrųjų. Taip. Paveldimas tuo su tarptautiniu elementu turinčiu vat to, tą, kaip sakyti, elementą jo. Tai vat, žmonės, tarptautinius turėtume nygų užsienyje kažkoks. Europos Sąjungos, pavyzdžiui, mastu. Tai vat, iš tikrųjų tavo tai yra problema, nes kaip surasti, kur kreiptis į kokius tarpininkus, kas gali padėti. Iš tikrųjų, tai mes asmeniškai bendrabiavim su antstolių kontoromis užsienyje Europos Sąjungos, su advokatų kontoromis, kurie jau pagalba tą informaciją gauname. Nes iš principo labai svarbu gauti tą informaciją ir įsivertinti taip pat, kokia ten yra ta apimtis, kokios yra skolos, koks yra turtas. Tai šiuo atveju pabrėžtina, kad yra tarptautinis galiojantis reglamentas dėl jurisdikcijos taikytinos teisės teismo sprendimų paveldimo klausimais pripažinimų ir vykdymo Europos Sąjungos mastu.
Tai va čia yra sureguliuotas šitas klausimas, bet sakau, problematika dažnai iškyla mūsų klientų tarpe, kad tą informaciją sunku gauti. Vis tiek nežinai atsparos taško, kur nuo ko pradėti ieškoti užsienyje. Mm-hmm. O tai sueina į pinigus. Aš žinau, kad noriu klausti tokio klausimo. Vat jūs sakėt, yra, sudarom tą apyrašą ar ne, įsiaiškinam, kad yra skolos. Ir aš galiu tada sakyti, nu ačiū, aš nenoriu jokių ten tų turtų paveldėti. Robertai, čia jūs plačiau tikriausiai matyto, ar aš galiu atsisakyti to turto po to, kai buvo sudarytas apyrašas? Po apyrašo ne. Po apyrašo, vis aš privalau tiesiog. Po apyrašo sudarymo jau tas yra... Įstatymas, civilinis kodeksas numato, kad palikimas priimamas, kai kreipiasi pas notarą. Vien tai, kad kreipiasi pas notarą, pasirinko būdą, tai čia dar klausimas. O jeigu tik tai kreipiasi pas notarą, reiškia priėmė palikimą ir atsisakyti. Jau tu jo negali. Jo negali nepriimti, gali atsisakyti kieno nors naudai. Ir jeigu net nežinoji, kad yra skolų, taip, jeigu nu, vis tai tiek tu turi priimti iš tas... Iš tikrųjų, gal krikščioniškai reiktų pasižiūrėti. Jeigu yra turto ir yra skolų, po mirusiojo priimktų tą palikimą, sutvarkyk tą visą reikalą, padenk skolas, liks turto, neliks, bet bus ramu ir tau, ir dušiai. Išpirksi visą savo ateities, galbūt esamas ir ateities būsimas nuodėmes. Robertai, jūs irgi tokie advokatai, irgi tokios pozicijos laikos. Galbūt panašiai, iš tikrųjų. Norėčiau dar papildyti iš tikrųjų tokį dalyką, kad kur dar yra susidurimo su problematika. Paprastai būna, kad vengiama užbaigti palikimo priėmimo pagal antstolio sudarytą paveldimo turto apyrašo procedūrą. Tai prasme, kaip pradėjom daryti apyrašą ir sustojom? Ir tiesiog žmogus netvyksta pasirašyti. Netvyksta pasirašyti. Nes jisai sužino, kad skolų yra daugiau negu turto greičiausiai. Galbūt buvo kitas interesas. Arba kitas interesas, iš tikrųjų taip. Tai vat, ką tokiu atveju daryti? Ar yra kažkoks numatytas protingas įstatymo leidėjo būdas tą dalyką išspręsti? Nu, tai principe tada siūlytina kreiptis į teismą, kad teismas iš principo įpareigotų tą paveldėjimą priimti iš principo. Tai vat yra toks sprendimo būdas iš principo. Taip, čia aktualu ir tiek pagal apyrašą sudarant, tiek ir pagal įstatymą priimant. Taip pat dar prisiminiau, kad... Gerai, papildykit, nes čia visiems aktualus reikalas. Pagal įstatymą yra nustatyta, kad atsako paveldėtų turtų. Tačiau įpėdinis, jo sutikimu, jis gali skolas padengti iš savo lėšų, atitinkančių paveldėto turto vertę. Ir jeigu jisai padengia tas skolas asmeninėmis lėšomis, neliesdamas to turto, tai turtas ateityje realizuojamas anų skolų padengimui nebus. Ir jisai bus jo privatinė savybė. Taip. Jeigu aš paveldėjau namą, yra skolas, aš neprivalau pardavinėti to paveldėto turto. Sumoku to turto ribose skolas ir namas lieka nuosavybė. Dar viena problematika taip pat irgi matau, kuri pasitaiko irgi dažnu atveju, kaip ir iš tikrųjų su grynųjų pinigų paveldėjimu. Uh-huh. Tai čia gana opus klausimas irgi tarp senyvo amžių žmonių, kadangi turima nemažai grynųjų pinigų. Tai kaip tą procedūrą tinkamai forminti? Dažniausiai koiniai, ar tai ne? Ta procedūra paprastai yra notaro dispozicijoje iš principo yra. Ir rekomenduojama tokiu atveju pagal rekomendacijas elgtis ir neletai kviestis antstolį, kad antstolis faktinio aplinkybių būdu užfiksuotų būtent tuos pinigus, kad tie pinigai būtent priklausė palikėjai, kad nekiltų kažkokio tai ginčo. Tinkamai notaras gali tokiu atveju pareikalauti dokumentų patvirtinančių, kad tos piniginės lėšos būtent tam asmeniui priklauso. O kad čia patvirtinti tokį dalyką, čia vėl? Tiesiog galbūt liudytojų pagalba galima. Vadovautis, arba tam tikri yra dokumentai patvirtintis, kad tie pinigai priklauso. Kaip paprastai, kai yra piniginės lėšos, na, žmogiška prigimtis. Jeigu žmogus miršta, pirmiausia, iškrausto spintas ir pasižiūri, ar ko nors nepalikta apart skudurų.
Ir čia užtektų, pavyzdžiui, paveldėtojo tokio. Ir tada kyla klausimas, kaip greitai tuos pinigus atranda. Tai irgi turi esminės įtakos, ar įrašyti apie paveldimo turto apyrašą, jeigu pinigai rasti tuo terminu, ar po pusės ar dviejų metų suradus pinigus, prašyti sudaryti, atsiprašau, ne sudaryti, o konstatuoti faktinės aplinkybės. Kad tokia pinigų suma buvo rasta kažkada. Antstolis pagal įstatymas turi smulkiai aprašyti, tai dažniausiai turėtų, čia irgi rekomendacijos, įrašyti kupiūrų numerius, tada tikrai galima bus atspėti, kada pinigėliai pagaminti, ar dar esant gyvam ar birusam. Dar labai greitai, nes jau į pabaigą einame, toks klausimas apie būstas, ar automatiškai tampa artimųjų nuosavybė, kai miršta. Ne, jokių būdų. Nepriemus palikimo, nuosavybė nepereina automatiškai, kaip ir minėjo kolega. Tai de gali, facto čia nėra tos. Gali priimti faktinių valdymų, bet vis tiek galutinai reiks kreiptis į notarą, kad išduotų paveldimo teisės liūdėjimą. Robertai, trumpai. Ir aš sakyčiau, kad kiekvienu atveju, kas yra svarbu įpėdiniams, tai sužinota pirminė informacija. Pirminė informacija apie palikėjo skolas. Čia yra vienas esminių dalykų, padėsančių apsispręsti iš principo, kokį kelią pasirinkti. Ar įstatymo numatytą kelią, įstatymo būdu, ar pagal apyrašą sudarytą apyrašą. Kągi, žinokit, nu mūsų laikas baigėsi, aš noriu baigti laidą, dėkui jums, kad atvykote pas mus į studiją, pasidalinote šią aktualią informaciją, o žinių radijo klausytojams aš noriu primint, kad laidoje kalbinome Svetlaną Kastanauskienę, Antstolę, Lietuvos Antstolių rūmų revizijos komisijos pirmininkė ir Robertą Naruševičių, advokatų profesinės bendrijos Konstat ekspertą ir partnerį, dėkui jums, laidą vedžiau aš Lina Lunieskienė ir toliau likit su žinių radiju, gražių jums dienų. Laida Ekspertai patarė pristato Lietuvos Antstolių rūmai. Ekspertai patarė.